Короче, что делис? Побегали ир Африка. I had mentioned previously that the four oldest girls went ahead of us. Jau sakiau anksčiau, kad mūsų vyriausios keturios mergaitės išvažiavo pirmos. Jas evakavo Britanijos kariškiai iš mažutėlių misijos. Tai rodo, kad Dievas gali viską, netgi priversti Britanijos kariuomenę dirbti mums. Žinote, jos vyko į Angliją, nežinodamos kodėl ir kur važiuoja. Bet ten namuose, Ramaloje, pas jos ateidavo daug Britanijos kariškių, kai kurie palikdavo savo adresus. Ir įvairiais būdais mergaitės susisiekdavo su tais kariais ir jomis buvo gerai pasirūpinta. Kai kurios atsidūrė pas mano tėvus Somersete. Mano tėvas kaip tik išėjo į pensiją ir apsigyveno gana prabangiame name Somersete. Jie su mergaitėmis greitai rado bendrą kalbą, kas man buvo nustabu. Jis labai vertino mergaitės. Viena iš jų, kaip ir jis, domėjosi sodininkystė. Todėl tarp jų susiklostė tikrai geri santykiai. Ir aš turiu pasakyti apie tai. Mano tėvai, kurie nebuvo evangelistai, iš tiesų buvo daug geresni mums, negu kai kurie krikščionės išpažįstantys šį principą. Mums tai buvo labai sunkus laikotarpis. Mes buvome išsibarstę, gyvenome skirtinguose namuose. Aš vis dar turėjau tam tikrų pinigų iš Kembridžio, bet tai buvo labai maža suma. Iš tiesų mes tiesiog buvome palikti Dievo maloniai ir jis palaikydavo mus. Taigi mes buvome Londone, aštuonios mergaitės, Lydija ir aš. Mes iš tikrųjų buvome pabėgėliai. Būti pabėgėliu sunku visur, bet būti pabėgėliu savo šalyje yra išbandymas. Ir mes praėjome per tikrus išbandymus. Daug žmonių buvo mums geri, kai kurie krikščionys priėmė mus į savo namus, kai kurie atsisakydavo. Iš tiesų, mūsų tėvai padėjo mums labiausiai, kas mane stebino. Tai leido man iš kitos pusės pažvelgti į savo tėvus. Bet kokiu atveju mes pastoviai melsdavomės. Taip atsitiko, kad aš kuriam laiku atsidūriau Kembridže, nes vis dar turėjau teisę gyventi King's College'o teritorijoje. Manau, būtent Lydijos maldos pasiekė savo tikslą. Galiausiai atsidūrėme Londone, ieškodami buto pakankamai erdvaus, kad sutalpintų visą mūsų 10 asmenų šeimą. O tokius namus susirasti buvo tikrai nelengva, ypač Londono centre. Pasakiau Lydijai, pažiūrėkime telefonų knygoje, gal ten yra nekilnojamojo turto agentūrų. Ten nebuvo ne vienos, bet buvo vienas agentas vardu Hansas. Mes susiskambinom ir jis pasakė, kad turi tinkamą vietą, bet ji jau išnuomota. Aš paprašiau, kad praneštų mums, jeigu su tai žmonėm nieko neišeis. Mes uoliai meldėmės ir už poros savaičių jis perskambino ir pasakė, būtų neišnuomojo. Tą patį rytą aš skaičiau Bibliją, tą vietą, kur Jėzus kalba su mokiniais prieš pat Paschą. Tam tikroje vietoje, tam tikro žmogaus name šeimininkas nuves jūs į didelį apstatytą kambarį viršuje. Mes atvažiavome į tą būtą. Tai buvo vienintelis namas su pristatytu viršutiniu aukštu. Ir viršuje buvo didžiulis apstatytas kambarys. Pradėjome įsikurti Londone. Londono ir palyginti su Roma neišeina. Jis apsvaigino mergaitės. Nežinojau, bet yra tokia vieta, oratorių kampelis, kurį žino visi anglai. Tais laikais ta vieta buvo dar populiaresnė negu šiandien, nes tada nebuvo televizijos, ne visi galėjo sau leisti nueiti į kiną, todėl buvo galima rinkti minės žmonių ir kiekvienas turėjo teisę pasakyti savo nuomonę. Vienintelis dalykas, kurio nebuvo galima daryti, tai kritikuoti karališkąją šeimą. Jeigu vis dėlto kritikuotumėt, jūs areštuotų policija. Aš niekada nebandžiau daryti ką nors panašaus. Ir štai vieną kartą mes ėjome pro šią vietą ir aš pasakiau Lydijai, ko aš niekada nedarysiu, tai nepamokslausiu čia. Greitai mes vėl buvome Hyde Parke ir pamatėme vyrų minę susirinkusią aplink mergaitę su juodais ilgais plaukais. Jie tampė ją už plaukų, o aš visai nepritariu tokiems dalykams. Todėl priejau, norėdamas pažiūrėti, kas vyksta, ir pamačiau, kad tai mūsų dukra Ahaba. Mano nuostabai, jį jiems pamokslavo. Jos žodynas nebuvo gausus, ir aš prisimenu, kaip jis sakė vienai grupiai, jūs per daug egoistingi, kai reiktų sakyti, jūs per daug egoistiški.
Bet ji taip buvo susirūpinusi dėl tų žmonių, kad iš tikrųjų prisibeldė iki jų širdžių. Aš nuėjau į šią minę, kad galėčiau išsakyti, ką manau apie jų tyčiojimąsi iš šios mergaitės. Pradėjau jiems pamokslauti ir taip išėjo, kad pamokslavau ten 3 kartus per savaitę, 7 kartus iš eilės. Todėl niekada negalima sakyti, kad kažko nedarysi, nes galų gale būtent tai ir darysi. Ir mes net neplanuodami surinkom bendruomenį iš žmonių ateinančių į šios susitikimus. Tarp jų buvo tie, kurie iš tikrųjų troško Dievo, bet dauguma buvo kietaširdžiai, abejingi, nusivylė, nes mes nors ir laimėjome karą, tiek daug buvome praradę, tiek mažai išlošę. Taip mes pamokslaudavom oratorių kampelėje prie marmuro arkos, o paskui kviesdavom žmonės ateiti į 77 namą Vestborno gatvėje. Ta vieta tapo gana įžymi tarptų žmonių. Tai reiškia, kad jums reikėjo įlipti į autobusą ir nuvažiuoti keletą kilometrų, tada išlipti, nuėti iki privačių namų rajono ir užlipti praktiškai į 5. aukštą, į kito kambario viršuje, ten mes ir susirinkdavom. Then you had to get out of the bus and come to this private residence, climb 5 flights of stairs to this large upper room, which is the only, as I said, the only house in the whole row that had this extra room. And that was where we held our meetings. And we held meetings there for probably 7 years. Taip vyko apie 7 metus. Per tą laiką daugelis įtikėjo Dievą. Daugelis buvo pakrikšti šventąją dvasę. Kažkas buvo stebuklingai išgydytas. Mums niekada nepasisekė surinkti didelį žmonių minę, bet Dievas visada veikė. Vienas iš įsimintiniausių dalykų, kurio niekur daugiau nemačiau išskyrus Bibliją, atsitiko, kai vieną vakarą pas mus atėjo vyras su ramentais. Jis šlubavo ir buvo sužalotas. Mes meldėmės už jį ir jis buvo išgydytas. Jis numetė ramentus ir tiesiog pasipylė gyrius ir garbinimas. Apie tai kalbu labai atsargiai ir turiu liudininkų. Visas kambarys, kuriame garbinama, buvo drebinamas nuo Dievo jėgos. Tai tęsėsi apie pusvalandį ir kažkas iš kaimynų klausė mūsų kitą dieną. Kas ten atsitiko jūsų pastatui? Jis drebėjo. Todėl tai objektyvi patirtis, o ne kažkas subjektyvaus. Ten mes stabdavome nuostabių dalykų liudininkais, bet visada mastelis buvo mažas. Galų gale pajutau, kad Dievas atvėrė man kelią į Keniją, kad tapčiau koledžo rengiančio afrikiečius mokytojus direktoriumi. Ten ir atsidūriau, palikęs Londoną. Gavau kvietimą važiuoti į Keniją, nes Kanados sėkmininkų misija turėjo koledžą rengiantį mokytojus, kuris buvo patvirtintas Kenijos vyriausybės. Jiems nepavyko susirasti tinkamo direktoriaus Kanadoje, kuris sutiktų važiuoti į Keniją. Kadangi viena iš mano dukterų jau buvo ištekėjusi ir išsikrausčiusi į Keniją, jie sužinojo apie mane, pasiūlė tą darbą ir aš sutikau. So because one of my daughters had already married a man and moved to Kenya, they heard about me and offered me the job, and I accepted. So at the beginning of 1957, taip 1957 metų pradžioje Lydija, aš ir 2 mūsų jaunosios mergaitės išskrido į Keniją, o kitos jau buvo savarankiškos. Kai kurios ištekėjusios. Taip mes atvykome į Keniją. Metams einant, Dievas davė man ypatingą meilę Afrikos žmonėms. Kelionė į Afriką buvo labai jaudinantis įvykis. Pirmą kartą sutikau žmonės iš tikrųjų norinčius išgirsti Evangeliją. Su jais nereikėjo ginčytis, jų nereikėjo įtikinėti, jie tiesiog troško. 5 metus buvau to koledžo direktoriumi. Mes praplėtėm koledžą, padvigubiname studentų skaičių, priimdavome studijuoti moteris. Aš prisimenu, manau, tai buvo pirma laida, kai išleidome ir vyrus, ir moteris. Buvo 60 absolventų ir kiekvienas iš jų buvo priėmęs išgelbimą, kiekviename buvo šventoji dvasia. Ir netgi šiandien daug jų tarnauja Kenijoje, užima svarbias pozicijas. And even today in Kenya, many of them are serving the Lord in significant positions. One
memorable thing in Africa was we saw two people raised. Kas Afrikoje buvo labai įsimintino, buvo tai, kad du žmonės prisikėlė iš numirusiųjų, du mūsų studentai. Vienas buvo vyras vardu Nojus Bolera, vėliau jis tapo mokyklos direktoriumi. Paskui viena iš mūsų mergaičių studenčių mirtinai susirgo. Mes su Lydija nuėjome ją aplankyti, bet kai atėjome, jie jau buvo mirusi. Tikrai buvo mirusi. Ir aš padariau tiksliai taip, kaip sakė Jėzus. Išvariau visus už durų, mes su Lydija atsiklopėm iš priešingų lovos pusių ir meldėmės. Staiga jie atsisėdo ant lovos ir paklausė, kas nors turi Bibliją? Pasakiau taip. Ji pasakė, perskaitykite 42 psalmę. Ištraukiau savo Bibliją ir perskaičiau 42 psalmę. Ji buvo išgydyta, bet turbūt dar buvo silpna, todėl mes su Lydija pasiėmėm ją porą dienų pas save, rūpinomės ją. Ir aš jos paklausiau, kodėl tu paprašiai perskaityti 42 psalmę? Ji atsakė, žinote, ji nepasakė, kai mano siela buvo palikusi kūną, bet tai buvo tai, ką ji turėjo omeny. Aš pamačiau, kad einu labai siauru takeliu ir du vyrai baltais rūbais buvo man iš abiejų pusių. Aš atėjau į tam tikrą vietą, kur buvo ryški šviesa ir gėdanti žmonės. Ir ten buvo žmogus skaitantis Bibliją. Ir jis skaitė iš 42 psalmės. Todėl man buvo įdomu, apie ką yra ši psalmė. Ir tai yra tiesiog nuostabu. Kiekvienas iš tų studentų atskirai vienas nuo kito patyrė tą patį. Kai jų sielos paliko kūną, jas lydėjo du vyrai baltais rūbais. Jie ėjo siaurų takeliu, ir tie vyrai atvedė juos į vietą, kur buvo daug ryškių šviesų ir daug gėdančių žmonių. Kenijoje mums vyko daug svarbių įvykių, bet vieno įvykio pasiekmės buvo pačios ilgalaikės. Numirė vienos mūsų studentės mama. Mes su Lydija nuvažiavome į laidotuvės. Aš niekada nemačiau aiškiai išreikšto skurdo, kaip tai buvo tenai. Jie iškasė duobę prieš afrikietišką lūšną, kuri buvo pusiau sugriuvusi dėl gaisro, todėl stogo beveik nebuvo. Mama laidojo su purvinais baltais naktiniais marškiniais kažkokioje neaiškioje dėžėje. Ten buvo visos tos afrikietės, visos krikščionės. Ir jos kartu gėdojo savo gimtąją kalbą. Tai buvo taip maldinga. Šalia gėdojo dvi beveik nuogos mergaitės ir verkė. Dvi jauniausios dukrytės šeimoje. These two little girls, very scantily dressed, running around crying. They're the two youngest daughters in the family. So vyriausia dukra priejo prie mūsų ir pasakė, aš ruošiuosi mesti mokslus, nes turiu prižiūrėti sesutes. Tada mes su Lydija atsakėme, kad paimsime jos sesutes. Ir ji galės pabaigti mokslus. Taip ir padarėme. Taip pas mus atsirado dvi mažos mergaitės. Manau, vienai buvo apie 3 metus, kitai apie 5, arba truputį mažiau. Po daugelio metų gavau nuostabų laišką nuo vyresnėlės, kurį vis dar kažkur turiu išsaugojęs. Ji rašė. Pirmą kartą gyvenime mėgojau ant tikros patalinės. Turėjau tikrą paklodę. Ir kažkas paėmė mane ant rankų ir apkabino. O paskui toks gyvenimas. Mergaitė baigė mokslus ir galėjo pasiimti savo seseris. Ir mes jas paleidome. Lydija pasakė, iškepsiu jums sausainių prieš kelionę. Bet mes turėjome išeiti, įstoti, susitikti su misionieriais labai vėlai. Kai grįžome namo, mergaitės jau mėgojo. Bet aš visada prisimenu, kaip kitą rytą Suzana sakė Lydijai, atrodo, pamiršai iškepti sausainių. Mes galvojom, kad tai buvo daugiausia, ką galėjome padaryti. Bet vieną kartą apie 17 valandą vakaro mes buvome namuose ir atėjo gana keista žmonių grupė. Sutuoktiniai afrikiečiai ir su jais baltoji moteris. Baltoji moteris nešėsi juodaodį kūdikį susuktą į labai purviną rankšlustį. Pakvietėme juos užeiti. Jie užėjo, atsisėdo.
Jie pasakė, šios mažylės mama mirė gimdydama. Mažylė rado ant grindų afrikietiškoje lūšnoje. Jie paėmė ir nunešė į ligoninę. Ten ji buvo 6 mėnesius, o paskui mums pasakė, kad ligoninė – tai ne vaikų namai ir jie negali jos pasilikti. Todėl vaikščiame pas įvairias šio rajono šeimas – afrikiečius, europiečius, azijiečius – ir klausėm, ar nepaimtų jie šios mažylės. We can't keep her. So we've been going around every family in this area, African, European or Asian, and saying, will you take this little girl? Buvom ir ligoninėje, bet ten mums pasakė, kad negali jos paimti. Kodėl jums nenuėjus pas princus? Jie juk ima vaikus. Mes atsakėme, taip ir buvo, bet labai seniai. Mes tiesiog negalime to padaryti dabar. Mes turime pedagogų darbą, esame labai užsijėmę. O jie paklausė, ar galėtų truputį pasidėti, nes labai pavargo. Ir štai jie sėdėjo, o mes davėm jiems vandens. O paskui jie atsikėlė, kad eitų. Kai ta mila moteris ėjo pro šalį, The white woman went past me with the baby in her arms. Ta mažylė ant jos rankų ištiesė savo kairę rankytę tiesiai man, lyg sakydama, ką su tuo darysi? Aš pažiūrėjau į Lydiją, ji buvo kitame kambario gale. Ir paprastai mes nepriimame tokio sprendimo nepasimeldę, neaptarę visko kartu. Ir Lydija pasakė, duokit man savaitę, kad nupirkčiau lūvytę, rubelių mažyliai, tada ją atneškite. Tokiu būdu pas mus atsirado mūsų 9 dukra, dukra afrikietė. Mes sužinojom, kad jos vardas buvo Džaska, taip ją ir vadinom. Ir tik po kelių metų aš sužinojau, kad taip afrikiečiai sako vardą Džesika. Todėl dabar vadinu ją Džesika, o dauguma šeimos narių vis dar vadina ją Džaska. So I now call her Jessica, and most of the members of the family still call her Jessica. Atėjo laikas mums su Lydija palikti Keniją. Kilo klausimas, ką daryti su Džesika. Aš sakiau Britanijos tarnautojams, kad jeigu jie įkels ją į mano Britanijos pasą, mes ją išsivešime. Jie daugiau nieko neturėjo, kas galėtų ją paimti, ir jie įrašė ją į mano pasą, ir jie išvažiavo su mumis į Europą, o po to į Kanadą, kur gyvenome metus. Aš buvau švento rašto mokytojas ir, kaip sakoma, užsiėmiau delegavimu. O paskui pajutau, kad atėjo laikas išvažiuoti iš Kanados. Turėjau kvietimą iš Amerikos Dievo asamblėjos pastoriaus, kurį pažinojau iš tų laikų, kai tarnavome artimuose rytuose. Jis visada sakydavo, jeigu kada būsi Šiaurės Amerikoje, atvažiuok į svečius. Todėl aš su juo susisiekiau ir jis mus pakvietė. Mes išvažiavome iš Kanados traukiniu. Tai buvo labai graži kelionė per Olėtus kalnus. Atvažiavome į Vinipegą. Persėdom į traukinį važiavusi į pietus prie Amerikos pasienio, bet turbūt keistai atrodėm. Buvo Lydija, kuri buvo dar labiau šviesiaodė negu aš, buvo ta maža mergaitė afrikietė, kuriai tada buvo apie 3,5 metų. Todėl, kai atvažiavome prie Amerikos pasienio, mūsų paklausė, kodėl atvažiavote? Aš pasakiau, į svečius, jie paklausė, ilgam? Atsakiau, kažkur 6 mėnesiams. Jie pasakė, per ilgai. Turėjau reikalų su įvairiais žmonėmis panašiose situacijose, todėl atsakiau, žinau, su jais niekada nereikia ginčytis. Aš paklausiau, gal jūs galėtumėt mums padėti? Ir jie atsakė, atvažiuokit į Indianapolį ir mes padėsime jums emigruoti, bet aš niekada ir nesiruošiau emigruoti į JAV. Manau, jie nustebo išgirdę tokį mano atsakymą. Vėliau sužinojau, kad turėjau emigruoti pasinaudojęs kvota, suteikiama Indijos piliečiams, nes aš ten gimiau Indijoje. Žodžiu, emigravau į JAV su Lydija ir Džesika ir po kurio laiko tapome JAV piliečiais. In due course, we became American citizens, all of us.